Labas vakaras, sveikinu visus krepšinių mylėtojus su jubilėjiniu BetSafe LKL sezonu. Dėkui, aišku, žiūrovam, abiejų komandų, palaikymas smagus, atmosfera gera, taip kaip ir turėtų būti atidarymo rungtynėse. Tikiuosi, kad tų žiūrovų nepamažės, kad ir po mūsų pralaimėjimo. O pralaimėjimas brendo, manau, po žingsnelį nuo antro kėlinio. Jeigu mes pirmam kėlinį leidžiam varžovam tik tai du kamulius atkovot ir patys padarom tik tai dvi klaidas, tai antram kėlinį keturi atkovoti polime ir keturios klaidos, automatiškai leidom pa jų žaidimą, matėm, kad nepataiko pirmoj pusėj vilkų komanda ir turėjom kontroliuoti kamulius geriau. Tai antro kėlinio pabaigoje jau buvo tas signalas, kad mes prarandam koncentraciją ir tą žaidimo iniciatyvą. Taip ir atsitiko, trečiam kėlinį niekaip neradom koncentracijos nei polime, nei gynybui. Elementarios klaidos, kur atrodo mes natūraliai tikėjomės, kad prie tokio rezultato, prie mūsų dviženklio pranašumo trenerio Kurtinaičio komando tikrai eis labai agresyviai, mes to nepasinaudom. Mes turėdami tris žmonės ant savęs, mes bandėm kažkokiu būdu mesti krepšį vietoj to, kad atiduot laisvam žmogui. Ir aišku, tas trečio kėlinio tie metimai lygiai taip pat ir mum. Tie iš po krepšio tokie ir laisvi nepataikėm. Bet va čia buvo tas, manau, kertinis antro kėlinio pabaiga prasidėjo ir trečias kėlinys buvo, kur mes praradom visiškai kontrolę rungtynių. Bet šiandien turėjot galimybę iškovoti pergalę, puikiai žaidėt kontrolinėse rungtynėse. O norėjau paklausti dėl atkovotų kamuolių, kad jie daug nusiėmė po jūsų krepšių. Ir prastas atitvėrimas buvo, ar kontakto trūko, ar gynėjai nepadėjo? Prasidėjo, sakau, antram kėlinį, kiekvienas žaidėjas po vieną klaidą padarydavo. Tai nebuvo, kad vieno žaidėjo ir nebuvo ten dėl to, kad mes atiduodom tą ūgio pranašumą. Tiesiog tikrai koncentracijoj vienas žaidėjas netitveria, kitas žaidėjas netitveria ir leidom pajausti. Aišku, mes patys daug kamuolių nepaėmėm pirmoj pusėj, nes gerai metėm. Geri procentai buvo, nebuvo daug tų antrų šansų. Bet nebuvo per iki sezoninės rungtynės, tai nebuvo didžiulė problema atkovoti kamuoliai ir labai tikiu, kad tai yra išimtis iš taisyklės, o ne mūsų būsimas galvos skausmas. Mindaugas Lukauskis realiai varžovus grąžino į rungtynės 14 taškų per trečią kėlinį. Čia daugiau buvo auklėtinių klaidos gynyboje ar Lukauskio meistriškumas? Ta prasme, aš pernai, nepilni metai, bet vidury sezono pernai čia turėjo Lukauskis įspūdingas rungtynės. Dabar vėl patinka jam Kėdainių lankai, pat gerai meta, bet tai pirmiausia jo meistriškumas, sumest metimus bet kokią atveju reikia. Bet tikrai mes davėm daug. Ir mes davėm iš savų taisyklių klaidų, kur turim nepadėti, mes padedam. Tai va čia tokie labai skausmingi buvo, ar ten iš stiprios pusės, ar kitos situacijos, tai abi dvi pusės kaltos. Treneris, vėl dirbsite su jauno komanda, prieš sezoną 0 pralaimėjom per pasiruošimą, šiandien taip pat geras startas. Toks turbūt pasiruošimas ir sezono startas nuteikia pozityviai sezonui. Ne, jokio skirtumų. Čia žinot, kai būna... Per iki sezoninės laimi, šiandien gauni, pradeda žaidėjai nervuotis, pradeda kaltinti, ieškoti problemų ir čia gali labai, labai greitai nuslysti nuo to ėjimo gera linkme. Tai mums svarbiausia yra sudėlioti dabar tą žaidėjų psichologiją, pasidaryti išvadas, dabar ta savaitė tokia sunki, per nuo šeštadienio iki šeštadienio 3 rungtynės, tai vat pažiūrėsim, kaip jaunimas sugebės reaguoti į pralaimėjimus ir aišku, mes tikimės, mes pasirinkom to žaidėjus, nes tikim jais ir manau, kad rezervo labai daug turim ir šiandien rungtynėse buvo žaidėjų, kurie nesužaidė netgi savo arti galimybių. Labai jauna komanda, atrodo, vienas Paulius Petrilevičius savo patirtimi išsiskiria. Ar neieškate jam komandos draugo su patirtimi, kad lengviau prižiūrėti? Ne, šiuo momentu mes esam patenkinti sudėtim tą, ką galėjom, mes tą turim ir labai tikiu, kad ir tikiuosi, kad nereikės daryti jokių keitimų ir vėlgi, mes ne tas klubas, kuris po vienų ar kitų prastesnių rungtynių dabar žaidėjai atleidinėsim. Mes norim, mes suprantam rizikas, mes suprantam, kad tai yra jauna komanda, bet čia ir yra tas tikėjimas darbų, tikėjimas jaunai žaidėjais, kad jie progresuos ir su kiekvienom rungtynėm bus tik geriau.
Praėjusį sezoną jūsų gal didžiausia bėda buvo pataikymas ir pagal dvitaškius, pagal tritaškius, antrino galo pagal baudas paskutiniai, o kaip dabar, ar patenkitas ta komplektacija, atrodo, atsirado daugiau geresnių metikų, ar tiesa? Aš po pralaimėjimo čia kaip gali vertinti, bet taip, mūsų akcentas buvo daugiau išplėsta aikštelė, daugiau turėti, žinom Paulių, kad labai labai neblogai žaidžia pikenrolinės situacijas ir nugarą į krepšį, tai norint išnaudoti tai, tu turi būti apstatęs komandą metikais. Tai džiaugiamės, kad pavyko prikalbinti, bet vėlgi, aš sakau, viską parodys tos rungtynės. Čia galim procentus iki sezoninių dėlioti, praeitų sezonų, kur jie žaidė, bet viską reikia rodyti dabar. Na, visų pirma, džiaugiamės, kad laimėjom, nes klubas naujas, žaidėjai šį sezoną tik susirinko iš skirtingų klubų. Viena, kai žaidė draugiškas varžybas, yra, atrodo, viskas paprasčiaus. Dabar šiandien buvo atsakomybė, tas jautėsi pirmus du kėlinukus. Praktiškai kažkaip negalėjom išsijudinti, mes žaidžiam paprastai greitai, bet labai trūko greičio šiandien. Na, trečiam, ketvirtam kėlinį geriau pradėjom gintis, automatiškai atsirado daugiau šansų bėgti greitą polimą ir ko pasiekoje perlaužėm rungtynės ir laimėjom. Labai daug nepataikėt laisvį per pirmus du kėlinius. Ar tai buvo jau dulys, juk patyrė žaidėjai ir nedengiami nepataikydavo iš tiesų? Manyčiau, kad vis tiek toks startinis jau dulys, nes tas žotažas apie mūsų klubą yra didelis ir visi laukia, kaip čia atrodysim. Na, aš manau, man kaip trenerio tokia pozicija daug dalykų šiandien tenkino. Na, neįmetėm daug gerų metimų laisvi. Na, mano darbas sukurti situacijas, žaidėjų darbas tas situacijas išnaudoti. Mes keletą kartų net neįmetėm iš pokrepšio, kur turėtų viskas būti tvarkoje ateity. Manau, kad kaip pirmos rungtynės nėra blogos. Na, svarbiausia, aišku, visada gali geriau, bet svarbiausia yra pergalė. O ko gynyboje trūko, nes ilgai ir prastai gynė? Trūko energijos, aišku, trūko truputėlį informacijos. Mes žiūrėjom keletą rungtynių, kaip žaidžia. Nevėlis šiemet jie yra, sakysim, tokie tritaškininkų komanda ir mes tą pajaudėm ant savęs pirmą, antrą kelinuką. Na, paskui kibesnę gynybą panaudojom gynybą penki keičiamis ir mums pavyko jo sustabdyti. Buvo tas ginčinės epizodas, kai paėmėt iššūkio taisyklę, bet teisėjai vis tiek netydė jum kamulio, ar kokie ten buvo? Teisėjų galiu dabar pasakyti, nelabai aš ginčinuosi, bet aš mačiau, aš stovėjau šalia. Teisėjai traktavo tą kaip, nu, gal su nagu lietė, gal nelietė, gal nufilmuota, ne taip ar panašiai. Na, nesvarbu, aš paprasčiausiai turiu tokią teisę, aš ją išnaudojau. Na, priešininkai jos neišnaudojo ir mums nepavyko. Pabandėm, nepavyko, žaidžiam toliau. Net persižegnojot ir taip, poterius nes mogat viską? Ne, poterių nemoku, bet kai jau esu tikras, tai žegnojas. Mindaugas Lukauskis trečiajame kelinėje realiai gražino į rungtynės, per trečiąjį kelinį vienas 14 taškų įmetė. Ar jūs dar patys stebina toks Lukauskio žaidimas ir apskritai kiek toks super veteranas padeda trenerio aikštėje? Na, aš jau sakiau prieš sezoną, prieš pasirašant, kad tai yra patyręs žaidėjas. Kai kurių dalykų jis gal ir nemoka, bet jisai ir yra tas didis žaidėjas, kad jis tų dalykų ir nenaudoja. Žino, ką jis moka, tą daro puikiai. Sakysim, pačiam pasiruošimo laikotarpį aš nedariau jam jokių išlygų dėl jo amžiaus. Jis treniravosi lygiai su visais. Netgi jisai treniravosi geriau, kadangi jisai treniravosi vasarą prieš susirenkant mum. Na ir ko pasakojo, mes matom, tai pasą nereik žiūrėti, mes matom jo greičius, jo taiklumą. Aš skaitau aplamai. Jeigu žaidėjas pataiko trečiam, ketvirtam kelny, tai yra, sakysim, dalis jo kondicijos, nes paprastai tie metimai yra iš nuovargio prametami. Na, Mindaugą mes matėm, jis puikiai žaidė, jokių klausimų aš jam neturiu, aš iš jo tikiuosi iš to žaidimo. Achmadas Keiveras turbūt yra vienas įdomiausias apskritai LKL naujokų, šiandien su metimais nepasisekė, bet vis tiek žaidė arti trigubo dublio ritmo. Kokio potencialo tai žaidėjas? Labai didelis potencialas, yra daug dalykų, kuriuos galima jį dar pamokyti, jis sąlyginai jaunas, sakykim, tą mid-range metimą, kur, sakysim, iš vidaus baudos aikštelės ne visada tik tai mesti iš pokrepšio, bet
sustojus po vieno dviejų driblingų, aišku, mes dirbtum tą linkmę. O šiaip jis gerai organizuoja, neblogai ginasi. Šiandien truputėlį gal jam trūko energijos irgi nežinau kodėl. Bet šiaip jisai yra toks nesusireikšminęs ir, sakyčiau, daugiau žaidžia komandai negu savo. Jis nežiūri į statistiką, jis viską daro komandai. Labai geras vaikinas šiaip gyvenime. Aš manau, kad jo ateitis Europoje pirmas sezonas, pirmos rungtynės. Bet manau, kad ateitis Europoje yra turėtų būti neblogai. Bet šiandien jisai gynyboje buvo nemažai epizodų, kai pasivėjai. Taip, tai aš sakau, šiandien nežinau, jis viens iš geriausių mūsų gynėjų. Ir šiandieną trūko tos energijos, nežinau, kur problema. Aplamai šiandien mums trūko energijos. Ir gerai, kad trečiam, ketvirtam kelny kažką mes išsijudinom, bet aplamai tai ne tie greičiai, su kuriais mes treniravomės ir kuriais mes norime žaisti. Rinktinėse buvo žaidėjai Dėlėje, Žukausko, Žemaitis atrodo dar toli nuo savo lygio, kaip sekas jiems įeiti? Na, visų pirma, yra sudėtingas uždavinys, jie skirtingų laikų atėjo į komandą. Mes be jų nuveikėm labai didelį darbą, sakykim, tiek polimo mūsų organizacija, tiek deriniai. Vieną žino vieną derinį, kitą žino kitą. Dėlį atvažiavo aplamai vėliau, jis ten kelis aš turiu prisitaikyti prie jų, ką jie, kokius derinius jie moka, nes mes paprasčiausiai neturėjom laiko šitom rungtynėm pasiruošti. Ir dar sutampa taip, kad būna du iš jų aikštelį ir vienas žino vienus derinius, kitas kitus. Ir vėl reikia surasti to vidurį. Todėl šiandien daugiau žaidėm pick'n'rollą, viršutinį pick'n'rollą, kadangi tai yra paprasta, visiems žinoma. Na ir dirbsim tą linkmę, turėsim laiko, turėsim daug dalykų juos išmokyti. Ir aišku, po tokio varžybų, sakysim, ir po Lietuvos rinktinės, ir po Argentinos rinktinės, visada yra emocinis nuopolis. Ir juos dabar emociškai pakelt vėl atgal, juos du kart per savaitę laiko yra labai sudėtinga. Ir aš tą suprantu, todėl aš jų nespaudžiu. Mes laukiam, dirbam kantriai, kol jie patys įsikamanos iš tos nuovargio emocinio to dobės. Prieš pat sezoną su Vaidu Čepukaičiu pasirašė trumpalaikę sutartį, tai reiškia, kad dar ieškote papildymo priekinėje linijoje? Na, dairomės, bet Vaidas gerai sportavo, jis nuo pirmos dienos su mumis sportavo. Ir jisai, aš nežinau, gal su visom komandom, gal jis mums ir nepadės, bet pusė eilė komandų, kuris bus mums reikalingas, nes jei nebūtų reikalingas, mes nebūtume jau pasirašę. Treneri, pabaigė asmeniškai po 20 mėnesių, daugiau negu po 20 mėnesių pertraukos grįžote į oficialias rungtynės. Ar jaučiasi tokia pertrauka, ar Rimas Kurtinaitis yra pikinės formos? Na, su forma kaip ir žaidėjai, ta pika kažkada pasiekė vidurį gal sezono, bet esmė, kad tu žinai, ką žinai. Kaip dabar gali pasakyti pačiam, neskaitėj knygos gal kokią pusę metų, ar pamiršai raidės, ar nepamiršai. Negali tai pasakyti, reiškia, ką žinai, tą žinai. Žinau, ką reikia daryti, žinau, kas veikia Lietuvoje, kas veikia Eurolygoje, kas veikia Taurėje, tą viską žinau, to pamiršti negali, tai yra mano darbas, mano gyvenimas. Dabar laukia Salonikų Aris ir trumpai, kokia tai komanda? Na, atsinaujino nuo pereito sezono, turi 6 pasirašę amerikiečius, kurie yra, reiškia, vadinami rukiai, naujokai, aišku, tai bus daug energijos. Mums nepavyko gauti, jie žaidė 2 rungtynės, mums nepavyko gauti vaizdo įrašo, kadangi jie žaidė neleido, su kuo jie žaidė neleido filmuoti, nei patys nefilmavo, mums netgi per savo, sakysim, tuos agentus pažįstamus, mums nepavyko, pakol kas nepavyko gauti rungtynių. Gal kažkas pavyks. Na, mes daugiau žiūrim į save. Mums nesvarbu, su kokia komanda žais. Mes turim savo bėdas, kurias turim ištaisyti. Aš ką pamačiau šiandien, ką pamačiau su rungtynėse su Žalgiriu. Ir mes dirbsim tą linkmę. Ir paskutinis, kaip švesi čia jums pergalį? Na, nešvenčiu. Vaidai, jau nebešvenčiu. Nes pradėjau dirbti. Jau turėjau 20 mėnesių tam, dabar reikia dirbti.